Pasirinkame šiandieną dėl to, kad šiandieną ne tik užgavėnės, ne tik Agotos diena, ne tik Birutės diena, bet šiandieną ir mūsų neužilgo ateinančius čia atvažiuosiančius, mylimos, gerbiamos Juditos Leitaitės koncertas. Yeah.
koncertą, mes norėtume jau palinkėti geriausios, geriausios sėkmės ir padainuoti vieną iš gražiausių tremtinių dainų, skirtą jums, kuri vadinasi Sugrįšiu, apie tremtinių svajonę. Thank you.